čia vyko UNICEF vaikų bėgimas, jau tapęs tradicija, jisai skirtas pasaulio vaikams. Tai Lietuvos vaikai bėga už pasaulio vaikus ir jisai yra skirtas dėl bado išsekusiems vaikams Mozambike ir Malavyje. Dalyvavo arti 2000 vaikų ir tai vyksta kiekvienais metais. Žalgiris gali būti pavyzdys daugeliu sporto organizacijų, tai lyginant su tuo, kiek Žalgiris dalyvauja tokiose veiklose, kiek vykdo socialinių projektų, tiek su jaunimu, mokyklom, darželiais ir taip toliau. Ir šis renginys kartu su UNICEF iš tikrųjų buvo labai gražus to pavyzdys ir džiaugiuosi, kad tiek aš pats, tiek mano komanda gali prie to prisidėti. Žymių žmonių dalyvavimas mums yra labai svarbus, nes tikslas, kad kiekvienas mažas bėgikas gauna aukso medalį ir noras, kad tai gautų iš sėkmingų, žinomų žmonių. Tai labai džiaugiamės, kad UNICEF'as turi didelės garsias partnerystės su futbolo klubais kaip Barcelona, kad šiandien yra pradžia matyti mūsų gražaus bendradarbiavimo su Lietuvos futbolu. Turtingas ne tas, kas turi, bet tas, kas gali duoti. Ir labai smagu, kad mes Lietuvoje galim prisidėti prie tokių renginių ir padėti kažkam. Tai irgi rodo, kad kaip šalis, kaip valstybė augam ir nebesam tie, kurie gali tik tai imti iš kažkur, bet gali dalintis tuo gėriu ir tiek materialiniam, tiek nematerialiniam vertybėm. Ir manau, kad žaidėjams bendravimas su vaikais visada yra labai didelis džiaugsmas, nes tu matai tuos nekaltus veidus, nekaltas šypsenas ir jie tiesiog užkrečia tave pozityvumu ir gera energija. Ir kada mes galim pasidalinti ir atsakyti tuo pačiu, tai manau, yra didžiulis dalykas mums visiems džiaugtis kartu.